Ponios ir ponai, kompanijos Lufthansa ir visų Star Alliance narių vardu sveikiname jūs mūsų lėktuve. Prašome paklausyti šiame pranešime pateikiamą svarbią informaciją. Kai sėdite, prašome būti su užsegtais saugos diržais, nors signalas Fasten Seatbelt, užsisekite diržus, yra išjungtas. Kadangi bet kuriuo skrydžio metu orlaivis gali netikėtai patekti į turbulencinio oro zoną, prašome laikyti saugos diržus užsegtus visuomet, kai sėdite. Pasirūpinkite, kad rankinis bagažas būtų saugiai padėtas po sėdynę esančią priešais jūs. Prie jūsų sėdynės rasite saugos instrukcijas apie saugos diržų naudojimą, kaip naudotis deguonies kaukėmis ir gelbėjimosi liemenėmis, kaip elgtis avariniu atveju ir kur yra avariniai išėjimai. Avariniai išėjimai yra pažymėti žodžiu exit. Apšviestos juostos grindyse padės juos surasti. Lėktuvui kylant ir leidžiantis, prašome pasirūpinti, kad jūsų sėdynės atlošas būtų vertikalioje padėtyje, o stalelis užlenktas. Šio skrydžio metu jūs galite naudotis elektronikos prietaisais. Norėtume paprašyti, skrydžio metu visuose mobiliuosiuose įrenginiuose, telefonuose, elektroninėse skaityklėse, planšetiniuose ir nešiojamuose kompiuteriuose įjungti skrydžio režimą. Remiantis įstatymų numatyta tvarka, elektronikos įrenginių savininkai skrydžio metu yra įpareigoti išjungti visas įrenginio komunikacinio perdavimo funkcijas. Elektronikos prietaisai turi tilpti sėdynėse esančiose kišenėse, kai įgula paprašo padėti mobiliuosius elektronikos prietaisus saugojimui. Elektronikos prietaisai, kurie netelpa sėdynėse esančiose kišenėse, privalo būti saugomi rankinėme bagaže, orlaivio riedėjimo, pakilimo ir nusileidimo metu. Visuose kompanijos Lufthansa lėktuvuose nerūkoma. Lėktuvo įgula pasirūpins, kad jūs jaustumėtės patogiai. Lufthansa ir Star Alliance linki jums malonaus skrydžio.